Antradienio balandžio 12 dienos laidoje Kėdainių muziejininkai sukvietė kolegas į seminarą stalinizmo bei nacizmo aukų atminimo įamžinimo muzeologiniams metodams aptarti. Šeštąjį kartą Kėdainių moksleiviai rinko delegatus į Lietuvos mokinių parlamentą. Pirmosiose sezono rungtynėse Kėdainių Nevėžio futbolininkus parklupdė pirmos lygos debiutantai iš Trakų. Kultūriame centre vyko seminaras Lietuvos muziejininkams stalinizmo bei nacizmo aukų atminimo įamžinimo muzeologiniai metodai. Lietuvos muziejų sukaupta patirtis bei efektyvių pavyzdžių Europoje apžvalga ir pritaikymo galimybės. Kuriame pranešimus skaitė ir patirtimi dalyjosi Tuskulėnų memorialinio komplekso, Valstybinio Vilniaus Gaono žydų muziejus ir Gargždų bei Kėdainių muziejininkai. Tarptautinės komisijos nacių ir sovietinio okupacinių režimų nusikaltimams Lietuvoje įvertinti sekretoriato vadovas Ronaldas Račinskas tikino, jog antrojo pasaulinio karo netiktis, kai dešimtimis bei šimtais tūkstančių lietuvių ir žydų buvo išžudyta lageriuose, kalėjimuose ar tremtyje, turi byloti jaunajai kartai apie istorinės atminties išsaugojimo svarbą ir tolerancijos ugdymą. Neužtenka vien tik tai stendo. Ir manau, kad muziejus turėtų būti ne tik atlikti tą muziejinę kraštotyrinio funkciją, tačiau ir atlikti edukacinę, aktyviau bendrauti su moksleiviais. Galų gale manome, kad ką patys moksleiviai gali būti įtraukiami į tų ekspozicijų rengimą. Pavyzdys, koks turėtų būti muziejus. Tai turėtų būti aktyvus, nesustabarėjęs, gyvas. Tai yra ne tik eksponatai muziejo svarbus, bet svarbi pati veikla. Tai ir tokių renginių organizavimas, ir seminarai, ir parodos, ir kviesti žmonės muziejų erdvėse įvairias diskusijas, paskaitas skaityti, klausyti. Tiesiog teminiai vakarai, kultūriniai vakarai. Tai mes manome, būtent toks ir turėtų būti muziejus. Ir štai turbūt Kėdainių krašto muziejus ir daugiakultūrinis centras yra tie pavyzdžiai, kuriuos mes visą laiką stengiamės parodyti ir eksponuoti kaip sektinus pavyzdžius. Kėdainių krašto muziejaus direktorius Rimantas Žirgulis pasidžiaugė, kad ES programos Europa piliečiams ketvirtojo veiksmo gyvoji Europos atmintis finansuojamo projekto Laiškai ateities kartoms dėka, Kėdainių krašto netektys daugiau nei 2000 tremtinių ir apie 4000 žydų, bei svarbiausi istoriniai faktai muziejaus lankytojams bus pateikiami kompiuterinėme terminale. Džiugu, kad mūsų projektas, kuris buvo pateiktas kartu su partneriais iš Latvijos, Tukumso miesto muziejus, jis vadinasi Laiškai ateities kartoms, šis projektas buvo pateko tarp 6 Lietuvos projektų, kurie gavo finansavimą. To projekto rėmose mes štai rengiame ir šitą konferenciją muziejininkų. Norime paskatinti kitus kolegas taip pat teikti paraiškas į šią programą ir galbūt gauti finansavimą. Daugiau bendradarbiauti, tarpusavyje bendradarbiauti su mokyklomis, su tolerancijos ugdymo centrais. O šiaip dar projekto rėmose tikrai bus atlikta nemažai tokių svarbių dalykų. Darbų, tarp jų norėčiau paminėti, tai tokį kompiuterinį terminalą sukursime, kuriuo galės naudoti žmonės ir tame terminale žmonės galės liesti kompiuterio ekraną ir pamatyti dokumentus, nuotraukas, filmuotą medžiagą, kas susiję su sovietų nacių okupacija Kėdainių krašte. Tai žodžiu, ir pirmoji sovietų okupacija, pirmieji trėmimai, žydų holokaustas, po to antroji sovietų okupacija, vėl trėmimai, partizanų kova, pasaulio tautų teisuoliai, žmonės, kurie gelbėjo žydus ir taip toliau. Žodžiu, visas tas temas žmonės kompiuterinėme terminale galės pamatyti. Taip pat bus išleistas kompaktinis diskas su dalimi šitos medžiagos ir dar leidinukas su šio projekto medžiaga. Pilietinių iniciatyvų centras jau 6 kartą ragino moksleivius išsirinkti savo aktyviausius bendraamžius, kurie atstovaus Kėdainių rajono jaunimo interesams Lietuvos mokinių parlamente. Pirmasis rinkimų turas vyko visose rajonų mokyklose, o į antrąjį susirinko net 8 aktyviausi rajonų kandidatai, pateikę išsames rinkiminės programas bei būsimasias veiklos užduotis. Daugelis moksleivių akcentavo popamokinės veiklos bei jaunimo užimtumo skatinimą. Įvairūs kultūriniai ir sportiniai renginiai turėtų atgimti ne tik pavienėse mokyklose, bet ir sujungti bendruomenės kūrybiškai veiklai ar patyčių ir mokymosi problemų sprendimui. Krakių Mikalojaus Katkaus gimnazijos kandidatas Evaldas Bucininkas minėjo, kad mokytojai dažnai neatsižvelgia į moksleivių darbo krūvius, per dieną liepdami pasirengti net keliems kontroliniams darbams.
nesukurtos alternatyvos sunkiau besimokantiems vaikams lavintis, o mokyklų būreliai egzistuoja tik planuose. Pas mus mokykloje kaip ir nėra labai jau blogas tas visa ta sistema, bet manau tikrai reikėtų dar šitą pakeisti, galbūt su mokslais, gal su būreliais, su šiaip laisvalaikiu, kad galėtų visi be išimties prieiti, nes kai kuriem galbūt mokslai labiau sekas, kitiem, kuriem nesiseka mokslai, galėtų labiau užsiimti būreliais tuo, kas jiems sekasi. Yra žiburėlių pas jūsų mokykloje? Labai įvairių, ir fotografų, ir žurnalistų, ir dailininkų, ir sportinių šakų įvairių, ir krepšinio, ir futbolo, ir tinklinio. Tarinti su mokytais būna visokių, nors labai daug nėra vaikų, nes jiem ar laiko gaila, galbūt nenori. Bet tie, kurie nori, neišeina, nes reikia daugiau žmonių, kad būrelis vyktų. Poras neužtenka. Ar yra galimybės vaikams tiem gabesniesiems pasireikšti? Ar nėra taip, kad mokytojas visą pamoką užsiima su tais, kuriems nelabai seka? Užsiima, mokytojas visada stengiasi su visais, bet ne visada spėja. Tie, kurie gabus, tai trumpam prieitų, patartų, paaiškintų, o tiem, kurie galbūt netokie gabus, galėtų labiau prieiti, kad padėtų jiems suprasti temą ir taip toliau. Antrojo turo nugalėtojus, įvertinę visas rinkimines programas, rinko patys kandidatai. Ir nepaisant dviejų solidžių vaikinų diskusijų, rinkimus laimėjo merginos. Šviesiosios gimnazijos moksleivė Raminta Antanavičiūtė, teigianti, jog skatins moksleivių pilietiškumą ir aktyvumą, bei Šėtos gimnazijos aktyvistė Justina Kleivaitė, planuojanti savo patirtį pritaikyti socialinių problemų sprendimui. Moksleivių parlamentas, tai manau, kad yra labai organizacija, kur susirenka visi protingi mokiniai ir kartu kelia visas Lietuvos mokinių problemas, kurias stengiasi spręsti. Taip pat yra labai daug komitetų, į kurias pasiskirsto ir įvairius dalykus sprendžia pagal komitetą, priklauso nuo to. Kokie tie tikslai ir uždaviniai? Reikia daug bendradarbiauti kartu visiems, ugdyti savo pilietiškumą ir stengtis, kad visam rajone, kaip kiekvienams mokiniams, įvairiais aspektais būtų geriau. Kuo man patinka Šviesioji gimnazija? Na, visų pirma, tai, kad tai yra ganėtinai maža bendruomenė, tik 500 mokinių ir visi yra labai vieningi ir visi aktyvūs labai žmonės. Visi nori save, nori realizuoti ir tenais ateina tie, kurie nori mokytis ir kažką padaryti. Tokių tikslų, ta prasme, problemų ten nereikėjo jokių kelti, tiesiog reikėjo paaiškinti, ką tu norėtum padaryti, jeigu pateksi tą parlamentą. Tai manau, kad didžiausia šiuo metu problema yra patyčios, todėl aš manau, kad svarbiausia spręsti jas. Ir ką papasakočiau apie savo mokyklą, tai yra kaimo mokykla. Visi vieni kitus pažįsta, todėl bendrauja artimai ir draugiškai. Ką žinai apie moksleivių parlamentą, ar domėjaisi būtent, ką reikėtų daryti, jeigu pateksi? Tai priklauso nuo to, į kurį komitetą tu pateksi. Ir aš manau, kad aš norėčiau tą socialinių reikalų komitetą, kurie turi yra sprendžiamos tos patyčių problemos. Kėdainių Nevėžio futbolininkai nesėkmingai pradėjo 2011 metų Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos pirmenybės. Pirmosiose rungtynėse Nevėžio komanda rezultatu 1-2 pralaimėjo lygos debiutantei Trakų futbolo klubo vienuolikei, kuri praėjusį sezoną antros lygos pietų zonoje buvo iškovojusi tik ketvirtąją vietą. Džiugu, kad kėdainiečiai dominavo pirmajame kelinyje ir pirmavo po 20-ąją minutę įmušto Aivaro Lyberio įvarčio. Tačiau antroje rungtynių pusėje ne tik kamuolio kontrolę, bet ir įvarčių kraitį perėmė trakiškiai. 66-ąją minutę kamuolį į kėdainiečių vartus pasiuntė Andrius Tarta, o 86-ąją minutę pergalę užtikrino Povilo Pavlovskio smūgis. Aš manau, kad kėdainių komanda pasirodė gerai, ypatingai pirmą kėlinį. Ir mes tiesą atidavėm aikštę dirbtinai, atidavėm iniciatyvą jiems ir stengėmės sužaisti ant kontratakų, bet mus, kaip matyt, pirmą kelią nepavyko. Ta taktika nepastvirtino jinai, tai po pertrauką įvedėm vieną naują žmogų į kraštą, Barevičių konkrečiai, ir pamatėm, kad pagyvėjo žaidimas pas mums vidurio linijoje. Mes tiesiog antrą kelią perėmėm pilną iniciatyvą, valdėm visą žaidimą. Aišku, lydėjo mus ir sėkmė, dėl to, kad turėjo progų ir kėdainių komanda, nieko negali sakyti, bet šį kartą mus pasisekė labiau negu kad kėdainių komandai. Subūrėm komandą, kur yra patirtis ir jaunimas. Tai tas toks lydinys mums atrodo, kad turėtų duoti kažkokį tai rezultatą. Dėl to, kad turi vaikai iš ko mokintis,
tie, kurie jaunesni, kur trūksta daugiau patirties. Nes yra akivaizdus pavyzdys aikštė, kaip reikia atsidengti, kaip perduoti kamuolį, kada jį perduoti ir panašiai, bet tie tokie dalykai labai atsispindi, aišku, žaidime. Kalbant apie mūsų komandos ateitį, aš manau, kad mes keliam užduotis realias, stengsimės patenkti šių metų pirmos lygos čempionatą į prizininkus. Aišku, kai kuriems žmonėms gal trūksta dar šiek tiek treniruotumo, dėl to, kad vien tik tai išspręsti problemas esančias aikštėje technika ir gera taktika neužtenka, reikia kažkiek tai turėti ir dar fizinio parengtumo. Nevėžio vyriausiasis treneris Saulius Vertelis pripažino, kad kėdainiečiai neišnaudojo puikių progų ir buvo nubausti svečių atakomis. Aš skaitau, kad kaip pirmas rungtynės, tai pirmą kėlinį neblogai sužaidėm. Turėjom progų neįmušę. Futbolas toks dalykas, jeigu neįmušė, tu įmušą tavo. Mes matėt, prie 1-0 turėjom tušius vartus neįmušom, iškart pasileidžiam įvarčių. Ir aišku, dar galbūt tas jaudulis, ypač vartininko, kur prasileidžiam antrą įvartį, tai ten grinai vartininko klaida, kur nereikėjo išbėginėti viskas. Aš galvoju, kad čia mums rungtynės būtų ir lygiosios, galbūt tenkinusi pagal žaidimą. Pavyzdžiui, pirmas kėlinys mūsų buvo gal vėjas maišo ir tai komandai, ir tai komandai nespėjom to kamuolio sugaudyti. Antras kėlinys pas juos gavosi geresnis, jie pralošinėjo į priekį ir išnaudojo mūsų visas klaidas, ką mes ką padarėm. Pirmą kėlinį normaliai sužaidėm, klaidų nebuvo, beveik progų priešininkas neturėjo, o antram kėlinį suklydom porą kartų ir mums nubaudė. Nu tai dviejų iš Brazilijos nebuvo ir Smorigino, trijų žmonių pagrindinių, bet tai čia nepasiteisinimas, kad nebuvo, turėjom šansą ir vedėm 1-0. Sakau, aišku, būtų jie sustiprinę tris komandas, kada trys žaidėjai pasikeičia pagrindiniai, reikia iš karto daug ką ir aikštė keisti. Kiti žaidėjai žaidė ne pagal savo pozicijas. Laukiam pastiprinimo, galvojam daryti išvadas, padaryti čempionatą, kiek prasidėjo pirmas rungtynės. Galvoju, vyrai irgi supras, kad negalim klysti, reikia išnaudoti progas. Paprasčiausiai yra toks futbolio dalykas, gali žaisti, neprasileisti, mušti. Bet jei neįmuša, tai čia visada prasileisim įvartį. Sekančias rungtynės Kėdainių Nevėžį žais mūsų miesto stadione balandžio 16 dieną 14 valandą, kuomet susitiks su buvusia antros lygos vakarų zonos prizininke Kuršėnų Venta. Balandžio 13-osios Kėdainių mugės anonsas. Savaitgalį rajone degė 4 pastatai. Priemiestinėje sodų bendrijoje Užuovėje ugnis niokojo namelį. Vilainiuose ir Bubliuose ūkinius pastatus, o bendrovėje Kėdainių šiltnamiai sargų patalpas. Jau beveik 5 metus gyvenu Kėdainiuose. Koks nuotykis per tą laiką labiausiai įsiminė? Net neabejoju, kad tai maudynė su sveikuoliais užšalusio Nevėžio eketėje. Šypsosi Kryme augęs 31 metų ukrainietis Aleksandras Privalovas. Buhalterė dirbanti kėdainietė Neringa nemalonumų patyrė po to, kai specialuose banko automatą bandė nešti grinųjų pinigų. Neringa tai buvo dariusi daug sykių, tačiau apie jokius nemalonumus net nepagalvojo. O bankomatas ėmė ir sugedo. Šios ir daug kitų temų margame rytojaus laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, kur koncertinių turą po Lietuvą pradėjo Mikalojaus Konstantino Čiurlionio proanakis Rokas Zubovas, kuo per ekonominę krizę šeriami kraštiečių augintiniai, kaip net dviem Kėdainių futbolo vienolikėms sekėsi startuoti Lietuvos pirmosios lygos čempionate. Balandžio 15-oji kultūros diena. Kėdainių krašto muziejuje 12 valandą vyks edukacinė pamoka Velykų papročiai – kiaušinių marginimas vašku. Kėdainių kultūros centre 16:30 rajono kultūros darbuotojų pagerbimas – Vilniaus miesto vyrų vokalinio ansamblio Kvorum koncertas. Maloniai kviečiame visus kėdainiečius į odos dailės darbų parodą Partnerystė dailėje – oda, originalumas, dinamiškumas, aktyvumas. Parodos atidarymas vyks balandžio 15 dieną, penktadienį, 17 valandą, Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje. Balandžio 14 dieną, 15 valandą, Kėdainių krašto muziejaus Vinco Svirskio kryžių salėje įvyks parodos skirtos Česlovo Milošo gimimo 100-osioms metinėms atidarymas ir paskaita. Parodos skirtos Česlovo Milošo gimimo 100-mečiui tikslas prisiminti Lenkų nobelisto asmenybę, jo poeziją, prozą, vertimus ir esė. Trumpoje chronologijoje žiūrovams pateikiami svarbiausi poeto biografijos faktai, poezijos rese rinkinių bei romanų pavadinimai. Šalia tekstų eksponuojamos įvairių Milošo gyvenimo tarpsnių nuotraukos, su juo susijusius ir atmintinus peizažus vaizduojančios fotografijos.